Сен. Фантастика! Дебютас, трикас на Чехиране етикетна. Чехиране етикетна. Кад jūs matytumėte, kas dedasi Šiaulių klubo... Sveiki, mano mėly šiauliečiai. Tai istorija, kuri amžiams išliks mano širdyje ir atmintyje. Pirmasios fantastiškos emocijos ir pirmąjį pergalį vilkint Šaulių marškinėlius. Wow. Va čia tai debiutas. Grandiozinių pergalių ir pralaimėjimų emocijos. Oi, Aleksejus Šebetūnas kala dar vieną vinuką. Ir prisiminimas apie vieną nuostabų sezoną, per kurį daug nuveikėme. Šį sezoną neužkariautos mūsų namų sienos. Buvo daug puikų triumfo akimirkių. Ir skaudžių pamokų. Bet sugebėjome nepalūžti ir būti vieningi. Noriu padėkoti kiekvienam klubo darbuotojui už jūsų pasitikėjimą. Padėjote tiek man, tiek mano šalyje sunkiais momentais. Visada jaučiau jūsų palaikymą ir pagalbą. Tikiuosi pateisinau jūsų lūkesčius. Atėjo laikas atsisveikinti su vieta, kuri tapo neatsiejama mano širdies dalimi. Ačiū visiems sirgaliams, kurie iki galo tikėjo mūsų komanda ir žinoma futbolo akademijos šauliai vadovybė, kad manimi tikėjo. Tikiuosi, kad bent vienam sezonui čia bus nauja istorinė fotografija. Ačiū Jums labai. Myliu Jūs visus. Iki pasimatymo.